Vienas šeimininkas prastai prižiūrėjo savo gyvulius. Šuns nelakino, gaidžio nelesino, tai šiuodu ir nutarė pabėgti į mišką ir pradėti savarankiškai gyventi. Gaidys susirado laktą ant aukšto ąžuolo šakų, o šuo kiek žemiau įlindo į ąžuolo drevę ir pasitaisė savo guolį. Šitaip juodu būtų ir amželį nugyvenę, draugiškai dalydamiesi, ką sumedžioja, jeigu negaidžio papratimas gėdoti naktimis ir žmogų į darbą kelti. Užgėdojo jis gyrėjo pirmą kartą. Ir išgirdo jo balsą lapė, o išgirdusi šoko iš savo guolio ir išlindo iš urvo. Užgėdojo gaidys antrą kartą, lapė ausis pastačiusi klauso, iš kurios pusės balsas girdėti. Į jo balsą įdama pribėgo ąžuolą ir masto. Aš tą gaidelį žemyn nuo ąžuolo nuviliosiu, sugausiu ir suėsiu. Pakėlusi snukį aukštyn, meiliai lakštuoja. Tu vienintelis gaidelis visoje gyrioje, o aš vienintelė laputė. Leiskis gaidelį žemyn, tai mūdu gražiai draugystėje gyvensime. Aš čia ne vienas, sako gaidys. Žemiau gyvena mano draugas vartininkas. Pasibelsk į vartus, pasiprašyk leidžiama. Galbūt jis vartus atidaręs tave priims? Lapė pamanė, kad tas vartininkas dar vienas gaidys. Ir jau džiaugiasi manydama, abudu sugausinti ir gaidienos priesinti. Jau pasibildė, o degėlė į ąžuolą ir laukė vartus atidarant. Tik staiga, kad puolė šuo iš drevės su visais savo patalais ir čiupo lapį už sprando. Lapė nutvertai mekriokti likošką, uodega laužiama ir vos tik spėjo pagalvoti. Gaidelio mėsaus gaidžiau, o savo atnešiau gaidžių ir šuniui. Šuoja taip papurtė, kad baigėsi visos lapės gudrybės.